Laidos draugas Technorama. Sveiki, čia žaismo DNR ir aš logino apdovanojimuose į priekį niekaip neišsiveržianti Agnė. Šiandien laidoje pluoštas pačių įvairiausių naujienų, bet jaučiu, tai bus viena tų laidų, kai jūs nenustygdami lauksite pabaigos. Juk baigiantis laidai mes ne tik pasakysime, kas laimėjo GTA 5 savo kompiuteriui, bet ir paskelbsime naują konkursą, kuriame pralošime epinį Mortal Kombat X. Žodžiu, bus kietai, tik neskubėkit prasukinėti laidos dėl prizų, pasikankinkime kartu ir pažadu, bus įdomu. Tai ką, Square Enix anonsavo naują Deus Ex, o mes žiūrim, ką turim. Plojimai Square Enix rinkodarininkams, nes Deus Ex anonsas buvo nuostabus. Puikiai parinktas laikas ir forma lėmė tai, kad šiandien apie būsimo žaidimą kažką girdėjo ko gero kiekvienas jūsų. Na, bet pasikartokime. Naujoje Deus Ex žaidimo pavadinimas kaip ir atskleidžia pagrindinę siužetinę ir atmosferinę žaidimo mintį. Deus Ex Mankind Divided parodys kylančią pasaulio bendruomenę. Natūralūs dėl išdidumo ar skurdo savęs dar nepatobulinę žmonės sukils prieš pasirinkusius augmentacijas. O Adamas Jensenas, kuris vienodai myli visus, atsidurs įvykių sukūrėje. Nuo Human Revolution įvykių te prabėgs 2 metai, tad mes keliausime į 2029-uosius, kur valdydami Adamą persiekiosime ir bausime augmentuotus superteroristus. Tiesa, Deus Ex nebūtų Deus Ex, jei jame nebūtų konspiracijų ar bent jau jų prieskonio. Štai jau dabar žinoma, kad Adamas nors ir bus tiesiogiai pavaldus Interpolui, bet juo nepasitikės ir šnipinės paslaptingos Juggernaut Collective organizacijos labui. Žaismo prasme, kuriai žada tunta naujienų, bet dabar nedorai nesuprasi, ar jie tik mandrai atsako į neigiamus komentarus, kurių sulaukė Human Revolution, ar tikrai ketina išryškinti ir įprasminti skirtingus žaismo stilius. Square Enix ir Eidos Montreal žada, kad patobulins dirbtinį intelektą, kad sargyba vaikščios tik grupėmis, o pajutė ką negero nedvejodami kvies pastiprinimą. Vadinasi, žaidėjai, kurie nori likti nepastebėti ir nežudyti savo priešų, turės paplušėti dvigubai. Antra vertus, kuriai teigia, kad mėgėjai pašaudyti irgi neturėtų labai atsipalaiduoti. Teigiama, kad dirbtinis intelektas puikiai įsisąmonino kovos niuansus, moka apeiti ir apgauti to nesitikinti žaidėją. Jei mes teisingai supratome kūrėjų užmačias, šį kartą jie sieks kur kas labiau išryškinti skirtingų žaidimo stilius. Žadama, kad Adamo augmentacijų ir ginkluotės pasirinkimas bus gerokai didesnis nei anksčiau. Sėlinimo meistrai turės platų specifinių judesių ir prietaisų arsenalą, kai tuo tarpu kovotojai galės atrakinti galingas dūmų uždangas, kurios apakins visus išskyrus ypatingas akių rainelės turintį agentą. Galima tikėtis, kad platus savybių pasirinkimas neleis pilnai išvystyti visų įgūdžių, o tai reiškia, kad slapukaujantys žaidėjai negalės tiesiog nusispjauti į sėlinimą ir ramiai žudyti visus oponentus. Na, bent jau mes to tikimės. Dar viena įdomi ir ko gero labai svarbi detalė yra ta, kad kūrėjai kol kas nekalba apie jokį tinklo režimą, o tai gera žinia. Dar viena gera žinia – pasirinkto žaidimo stiliui pritaikyti bosai. Jei nutarėte sėlinti, tikėtina, kūrėjai nevers jūsų kautis ir tada, kai pasieksite bosą. Kitos su Deus Ex Mankind Divided susijusios naujienos gali būti priskirtos prie tradicinių Next Gen pažadų – daugiau žmonių gatvėse, daugiau naikinamų aplinkų ir efektų. Tiesa, buvo dar vienas pažadas, kad šalutinės žaidimo misijos bus skirtos ne tiek herojaus pompavimui ir patirties taškų kaupimui, kiek siekiui suteikti gilesnę prasmę pagrindinės siužetinės linijos fone vykstantiems įvykiams. Jei tai tiesa, mes ko gero galėsime pasidžiaugti visą verčių žaidimų, kurio kūrėjai pagaliau suprato, kodėl originalusis Deus Ex laikomas vienu geriausių visų laikų žaidimų. Turiu gerų žinių ir tiems, kurie dievina taktinės šaudyklės. Pastaruoju metu jos grįžta į madą, tad nenuostabu, kad savo trigrašį nutarė įkišti ir ypač garsi moderių komanda. Mes kalbame apie naują ir labai ambicingą taktinę šaudyklę Squad. Šią šaudyklę kuria komanda, kadaise pasauliui padovanojusi kolosalę Battlefield 2 modifikaciją Project Reality. Squad turėtų savyje įprasminti viską, ką taip mėgo Project Reality gerbėjai. Komandinė pirmos mens tinklo šaudyklė, kurioje svarbus ne asmeniniai įgūdžiai, o komandinis darbas, komunikacija ir realus karinis mąstymas. Šio žaidimo kūrimui pasirinktas Unreal 4 varikliukas, žadami milžiniški žemėlapiai ir šios kovos, kuriuose dalyvaus iki 100 žaidėjų. Kurie įtikina, kad jų primestas sudėtingumo lygis lems tai, kad ta šimtinė nebėgios kur papuola. Lyderiai burs karius į būrius po 9 žmonės, o keletas tokių būrių ir sudarys visą komandą. Viena įdomesnių šio žaidimo naujovių – bazės, kurie žada, kad žuvę kariai galės atgimti savo bazėje, tad kovos metu teks rūpintis ir tiekimu. Komandos galės įgyti ginklų ir šaudmenų privalumą.
žinoma, bet tik su sąlyga, jei patys atsigabens viską, ko reikia į savo bazę. Milžiniškas kūrėjų ambicijas atskleidžia ir jau anonsuotos veikėjų klasės, kur greta standartinių kulkosvaidininkų, žvalgų ir šaulių yra pėstininkų kovos mašinos ar sraigtasparnio ekipažas. Šiuo metu Squad yra vienas ryškiausių Steam Greenlight programos lyderių. Vėliau ketinama pradėti ir Kickstarter kampaniją. Optimizmo nestokojantis kūrėjai žada, kad Squad betoje galėsime sudalyvauti dar šią vasarą. Mes seksime įvykius ir jei fronte bus kas nauja, būtinai apie tai pranešime. Jau nebepamenu laidos, kurioje būčiau galėjusi pasidžiaugti, kad visi žaidimai, kurių mes taip laukiame, pasirodys laiku. Kaip savaitė, taip naujiena, kad kažkas ir vėl atidėtas. Šią savaitę tokių žaidimų tapo Remedy Studios produktas Quantum Break. Kaip pranešama, šis išskirtinai Xbox One konsoliai skirtas žaidimas buvo nukeltas į 2016 metus. Remedy teisinasi tradiciškai. Nukelimas skirtas tam, kad žaidimas būtų dar labiau nušlifuotas ir pasiektų visus žaidėjus geriausios įmanomos kokybės. Microsoft taip pat nemato nieko blogo ir Xbox One fanus ramina, kad nukeltas vienas labiausiai laukiamų Xbox One žaidimų nieko baisaus, nes Microsoft šiemet ir taip turi pakankamai stiprų sąrašą žaidimų ir su tuo tikrai sunku ginčytis. Šiemet naujosios kartos Xbox'ą pasieks tokie žaidimai kaip Halo 5 Guardians, Rise of the Tomb Raider, Fable Legends ir Forza Motorsport 6. Negana to, Microsoft tikina, kad tai toli gražu ne viskas ir artimiausiu metu bus anonsuota dar daugiau žaidimų. Bet mums vis tiek liūdna. Quantum Break buvo tas produktas, kuris virpino mūsų fantaziją, o kai kurie žaidėjai būtent dėl jo jau pasirinko Xbox One vietoje kitų žaidimų platformų. Kągi, teks palaukti, o Quantum Break prisideda prie būrio kitų super žaidimų 2016-iesiems. Ką čia gali žinoti, gal Remedy Studio žaidimas ruošiamas kaip galima atsvara 2016-aisiais pasirodančiam Uncharted 4? Jei sekate mūsų laidas, be abejo, jau girdėjote naujienas apie planuojamą NBA 2K14 serverių uždarymą. Balandį startavo, NBA 2K14 serveriai buvo uždaryti ir internete pradėjo sklisti siutas dėl neveikiančios single player režimo. Ilgai planuotas ir galiausiai įvykdytas serverių išjungimas turėjo nenumatytą šalutinį efektą. Žaidėjai nebeturėjo galimybės atsidaryti savo karjeros režimo. Matote, NBA 2K14 buvo sukurtas kaip ir kiti naujieji sporto žaidimai, kurie prieš įsikraudami visų pirma patikrina interneto serverį. Jo neradęs jis tiesiog neleidžia prisijungti prie išsaugotų žaidimo bylų, o tai be abejo sukėlė bangą socialiniuose tinkluose. NBA 2K Twitter ir Facebook paskyros buvo užtvindytos nepatenkintų vartotojų skundais, tad 2K netruko suvokti, kad kažkas negerai, o štai nuo vakar visi 2K14 skirti serveriai ir vėl yra įjungti. Ir ne šiaip laikinai įjungti, kad atsikratytų nemalonių komentarų, o įjungti dar metams. Žaidimo leidėjai paskelbė, kad NBA 2K serijos žaidimai nuo šiol online funkciją palaikys 27 mėnesius vietoje seniau numatytų 18. Štai kaip blogos žinios virto pusiau geromis. Visi senoje NBA 2K14 žaidimo savininkai gali džiaugtis papildomai suteiktais metais, bet netruksime pradėti ilgėtis tų dienų, kai vienam žaidėjui skirtos kompanijos neturėjo galiojimo laiko. O dabar laikas pažiūrėti, kągi labiausiai pirko senai žaidimais nepasitenkinantis Didžiosios Britanijos ir Steam žaidėjai. Didžiojoje Britanijoje lyderis ir toliau nesikeičia. Jei išleistas naujasis Battlefield Hardline jau trečią savaitę nesitraukė iš geriausiai Didžiojoje Britanijoje parduodamo žaidimo sosto. Ant sidabrinio laiptelio ir vėl atsistojo iš topo niekur nenorintis dingti GTA 5, o Bloodborne šią savaitę smuktelėjęs poziciją žemiau užėmė trečiąją pardavimų topo vietą. Steam sistemoje lyderiai taip pat likė tie patys. Pirmoje vietoje ir toliau galingai iš ankstinius užsakymus generuojantis GTA 5. Į antrąją vietą šią savaitę užkopė Pillars of Eternity, kurio apžvalgą jau ruošiame ir mes. Bronzinį medalį ant kaklo užsikabino Cities Skylines. Taip visai netikėtai ir nelauktai priėmė tą laidos dalį, kai turime dar pluoštą naujienų, tačiau nebedaug likusio laiko, tad apie jas trumpai. Kaip praneša Paradox Interactive, jau kitą mėnesį mūsų PS4 konsoles ir asmeninius kompiuterius turėtų pasiekti Magicka 2. Magicka 2 tai Arrowhead kurto ir 2011 metais pasirodžiusio žaidimo tęsinys. Vis tik čia verta paminėti, kad antrąją žaidimo dalį kuria nebe ta pati studija. Magicka 2 kūrimo darbus užbaigė Pieces Interactive, o žaidėjai jų darbo vaisius galės įvertinti jau gegužės 26 dieną. Tiem, kas nežinote, Magicka žaidimas smagiausia žaidžiant su dar trim draugais, kurie įsikūnija į mažiukų ir mielų burtininkų rolę. Nors žaidimas skirtas žaisti kooperatyviu režimu, Magicka išskirtinis bruožas yra tas, kad Friendly Fire visada lieka įjungtas, tad smagus laikas kompanijoje garantuotas. Kartu su tikslio žaidimo starto datos paskelbimu Paradox išleido ir naują pristatomąjį Game of Thrones stiliaus filmuką, skirtą Magicka 2 startui. Nuorodą paliksiu video aprašyme.
Square Enix šią savaitę džiaugiasi ne tik puikiu Deus Ex anonsu, bet ir kito vakarų studijose kuriamo žaidimo sėkme. 2013 metais pasirodęs Tomb Raider jau išplatintas 8,5 milijono kopijų tiražu ir tapo geriausiai parduodamu serijos žaidimų istorijoje. Viso nuo 1996 metų, kai žaidėjai pirmas iki išvydo Lara Croft, jau parduota per 40 milijonų serijos žaidimų. Paradoksalu tai, kad prabėgus vos mėnesį nuo 2013 starto, Square Enix neslėpė savo nusivylimo šiuo žaidimu. Tuomet jiems tepavyko parduoti 3,5 milijonų kopijų, o tokio kiekio nepakako ne tam, kad atsipirktų kūrimo kaštai. Vis tik 2014 pradžioje, kai pasirodė naujos kartos konsolėms kita žaidimo versija, Square pripažino, kad projektas atsipirko. Tikėtina, kad būtent Van Gogh'o startas ir finansinės bejonės ir stumtelėjo Square į Microsoft glėbį. Kitas serijos žaidimas bent laikinai bus skirtas tik Xbox konsolei. Matant paskutinės serijos dalies sėkmę, mums nė nekyla abejonių, kad ši Microsoft investicija taip pat netruks atsipirkti. Kaip ir buvo galima spėti, buvęs Xbox bosas Donas Matrikas neišsaugojo vadovo pozicijos Zingoje. Vakar pasaulį žaibu apskriejo žinia, kad Donas pasitraukė, o į vadovo postą grįžta Zingo įkūrėjas Markas Pincius. Nepaisant saldžių žodžių, kuriuos atsisveikindami vienas kitam pažėrė Markas ir Donas, reali Zingo situacija nėra tokia jau puiki. Kai Donas iš skęstančios Xbox One valties perlipo į buksuojantį Zingo stangerį, buvo tikimasi, kad jis sukurs stebuklą. Zingai reikėjo reformos, naujų žaidimų ir pajamų iš sparčiai socialiniuose tinkluose ir mobiliam sektoriui. Besiplečiančio core žaidėjų segmento. Investuotojai buvo tikri. Xbox bossui pavyks sukurti revoliuciją, tad nepagailėjo jam 5 milijonų avanso ir milijoninio metinio atlyginimo. Vis tik stebuklas neįvyko. Zinga nesukūrė jokio naujo superhito, nekalbant jau apie solidžią konkurenciją veiksmo ar strateginių žaidimų sektoriuje. Tad dabar Donas gaus dar apie 15 milijonų dolerių vien už tai, kad išeina. Įdomiausias šios istorijos niuansas yra tas, kad į vadovo rolę grįžęs Pincius, tai uždirbs $1 per metus. Ši žinia ko gero skirta investuotojams, kurie nusivylė Marku dar 2013-aisiais. Te pridursiu, kad investuotojai nebuvo sužavėti, tad vos pasirodžius žinioms, Zinga akcijų kainos krito 10%. Steve'as Papucis, ilgametis EA Games veteranas ir Battlefield Hardline kūrusios Visceral Games studijos viceprezidentas, paskelbė, kad išeina iš darbo. Visos Steve'as elektronikams padovanojo 15 savo gyvenimo metų ir vadovavo visos Dead Space serijos kūrimui. EA tuo tarpu tikina, kad Steve'o pasitraukimas neturės jokios reikšmės studijos darbui. Jo vietą užims kitas nuo 2004 metų su jai dirbantis veteranas Scottas Probstas. Tikimės, šis įvykis neturi nieko bendra su tuo, kad Battlefield Hardline tinklo režimas nedraugauja su Punk Buster sistema, o dėl to mes niekaip nesugebėme parengti visą vertės šiaip jau gero žaidimo apžvalgos. Keistus laikus išgyvenantys Electronic Arts bjaurieji aš jau kuris laikas ieško savo pimpačkiukų. Panašu, kad rado. EA sukirto rankomis su Illumination Entertainment ir Universal, kad sukurtų ir išleistų seriją mobilių žaidimų apie pimpačkiukus, kurios supermamos vadina pakalikais. Pirmasis žaidimas Pimpačkiukų rojus pasirodys jau šią vasarą, greičiausiai kaip lydinti pimpačkiukų filmo programėlė. Manoma, kad pimpačkiukų žaidimai bus nemokami, o todėl sukraus įspūdingus pelnus kūrėjams ir teisų turėtojams. Bet kam tai rūpi, jei vaikai laimingi? Ar ne? Tuo tarpu keistasis Matto Damono ir Beno Affleko duetas ketina kurti sci-fi serialą Incorporated. Bet rimtai, tai žiauriai keista porelė. Atrodytų, kad jie filmuojasi siaubinguose filmuose tik tam, kad galėtų vėl susibėgti ir susukti kažką savo, kažką vertingo ir visiškai nurauto. To tikimasi ir iš mokslinio fantastinio trilerio apie šnipus Incorporated. Žadama, kad čia serialo veiksmas vyks utopinėje ateityje, kai pasaulį valdys megakorporacijos. Vienas filmo herojų bus eilinis darbuotojas, kuriam bus liepta pakeisti savo tapatybę, filtruotis ir šnipinėti konkurentus. Taip, primena Syndicate. Todėl apie jį ir papasakojau. Norite daugiau kino naujienų, būtinai pažiūrėkite vakardienos kino DNR. Kolegos šauniai varo. Ar jau girdėjote, koks įrenginys vyks šį savaitgalį? Tie, kas aktyviai dalyvauja stalo žaidimų pasaulyje, be abejonės jau girdėjo, kad balandžio 11 dieną vyks tarptautinė stalo žaidimų diena, o mes turime jums neprastą pasiūlymą, kaip ją paminėti tinkamai. Vilkaviškio stalo žaidimo klubas Visažiniukas ir Kauno stalo žaidimų klubas Hexagon kviečia prisijungti prie tarptautinio renginio International Tabletop Day 2015. Kaunas bent vienai dienai taps tikra stalo žaidimų sostinė. Tai trečius metus organizuojamas renginys, kuris
kuris kviečia viso pasaulio stalo žaidimų mėgėjus susirinkti ir užsiimti jų mėgstamą veiklą kartu su bendraminčių kompanija, taip populiarinant stalo žaidimų hobį kaip įdomų laisvalaikio praleidimo būdą. Renginys vyks Kauno įgulos karininkų ramovės didžiojoje salėje ir bus visiškai nemokamas. Renginio metu vyks įvairiausių stalo žaidimų turnyrai, o geriausiai pasirodę žaidėjai galės pretenduoti ir įvairius remėjų įsteigtus prizus, tokius kaip stalo žaidimai, žaidimų parduotuvių čekiai ir taip toliau. Nors renginys skirtas stalo žaidimus jau pamėgusiems žmonėms, renginio organizatoriai tikina, kad tabletop žanro naujokai taip pat yra laukiami ir renginio metu tikrai nenobodžiaus. Taip pat noriu priminti, kad jau kitą savaitę Kauną sudrebins istorinis InfoShowland Party 2015. Šventės organizatoriai reguliariai atnaujina turnyrų informaciją, bet aš kaip visada turiu niekur neskelbtų žinių. Pavyzdžiui, kad LAN Party metu vyks Mortal Kombat X mini turnyras ir Hearthstone vakaronė tiems, kas norės smagioje kompanijoje pamokyti Black Rock Mountain bosus ir tuo pačiu laimėti oficialių smulkmenų iš Blizzard. Mes turim savų šaltinių. O dabar prie reikalų. Praėjusią savaitę Vaidas vienam iš įvykdžiusių konkurso sąlygas pažadėjo padovanoti ne ką kitą, o epinį GTA 5 skirtą PC. Taigi, fanfaros, nugalėtojų tapo Egidijus Lukošius. Sveikiname, susisieks su mumis asmeninę žinutę ir susitarsime, kaip atiduoti tavo į prizą. Na, o tie, kurie nelaimėjote, neskubėkite išjungti manęs. Rankos drebo, širdis džiaugiasi, kad kitą savaitę vienam iš jūsų padovanosiu ne ką kitą, o naująjį Mortal Kombat X skirtą PlayStation 4 konsolį. Laimėti galima lygiai tomis pačiomis sąlygomis, kaip ir praėjusį kartą. Pasidalinkite šią naujienų laidą Facebook, pasidalindami parašykite, kodėl būtent jūs nusipelnėt Mortal Kombat X ir jau kitą savaitę vienas iš jūsų galės džiaugtis atlikinėdamas brutaliausius fatality. Beje, klaipėdiečiai turi papildomą šansą laimėti dar vieną šio žaidimo kopiją. Technorama rengia žaidimo startui dedikuotą Mortal Kombat X turnyrą, kuriame vienas iš jūsų galės laimėti žaidimą. Tad viskas, nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo, jei to dar nepadarėte, ir iki susitikimo.